Iki šiol jam sunku daryti ką nors atsakingo. Blaškosi ir neranda vietos žmonių apsuptyje. O tos nenutrūkstančios mintys apie tai jį tiesiog žudo. Domas sunkiai susikoncentruoja ties darbais, kuriuos reikia atlikti. Kartais, net pats to nejausdamas, su panika nužvelgia žmonės. Atlikdamas svarbius darbus, stengiasi įsivaizduoti ką nors, kas atitrauktų jo dėmesį. Nelaimingi atsitikimai. Tai geriausias būdas atsiriboti. Fizinis skausmas, kuris ko gero išblaškytų kiekviename žingsnyje, ir žmonių reakcijų stebėjimas. Tačiau, kad ir kaip stengiasi atsiriboti, maistas Tomą nuolat seka, o bandymas išsiblaškyti tik paaštrina praeities prisiminimus. Aplinkiniai viską mato visai kitaip. Savaip. Tada tenka sustoti. Nejaugi taip sunku atsiplėšti. Kada pagaliau mintys apie maistą paliks ramybėje? Gal paprastas susikaupimas pakeis mąstymą? Ne. Maistas Domą bet kokiu pavidalu nuolat seks. Tykos už kiekvieno kampo. Kada nors jam pavyks atsitiesti. Tačiau pirmiausia reikia pažvelgti į viską iš arti.